Labas rytas, tai jau kaip ir pasiruošęs varyt, bet dar sėdžiu miegmaišį vis tiek. Dar tamsu, bet jau reikia judintis iš ties. 30 km per valandą vėjas dar kyla, bus šiandien iki 40, bus rimta. Dar vieną ledyną, tai pavadinimas šanai. Tai čia vyksta ir šitie žygiai su valtimu, mačiau ką tik nuėjo žmonas, bet mes einam tiesiog pasižiūrėsim arčiau. Čia va restoranas, bet dar nedirba, irgi kažko šilto išgarsta. Tada važiuosim į Diamond Beach, čia labai netoli irgi. Taip buvo įdomu pasižiūrėti, kaip jūs atrodo. O čia jau jo. Ruošiasi. O šimtama. Reisiu varčiau prie ledyno. Ir jis šiek tiek kitoks nei kur vakar. Turėtų būti daug daugiau vandens. Jo. Va. Nes jau plaukoja jau ir su valteliu. Ne taip kaip panam. Pasimatė va. O. Ledo luitai prie kranto didžiuliai. Artėjom. Ole, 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 ole. Wow. Jau matau ženklą, droną negalima. Tikrai. Bet nieko nėra. Bet čia pavojinga, šiek vandens yra, vėjas yra, šiandien nekelsiu. Oi. Kol aš atėjau, tai ir jie atplaukė. Nu, parplauksit. Nes šia taip srovės eina, viską neša būtent į šitą pusę. Ten valtelės su motoriuku. Nu va, kavos pasiėmiu, gal dar arbatos pasiimsiu. Kai važiuosim toliau. Nu, smagi čia irgi vieta. Labai. Iš Kalifornijos dieną savaitę atvažiavę. Susitikau, pasilabinam. Dabar esu čia. Čia rodo, va, net kaip kito. O, ledynas. Aidna savo. Geras. Einam pasižiūrėsim. Šitas objektas šiandien. Diamond Beach'as ir viskas. Daugiau jau nebebu šiandien. Pakeliui taip jau labai mano maršrute. Bet smagu pamatytos. Bet smagu pamatytos ledynus. Ir tiesiog niekada nebuvau taip arti jų. Einam pasižiūrėsim. Ką čia pamatysim. Pamatysim. Išgėriau kavos du. Tai atsigavau, kažtaip buvo iš šito šaltoką. Ir aišku, nelengva. Nelengva minti prieš vėją. Bet dabar jisai sumažėjęs. Wow. Wow. Oho. Čia
net nuėjo šurpuliukai per kūną nuo tokio vaizdo. Su kanoja ar baidarė tenai plaukia tarp. Ten valtelė. Ktasa. Nemažai tokių busiukų važiuoja su tokiam padangom. Dideliam. Nu dabar atvažiavau į tą Diamond Beach, kuris va tenai eina. Ir turi būti ledukai ant paplūdimio. Tai liktai ten yra. Čianai keletas tik tai. Tai čianai dar galima pamatyti ruonius. Bet dabar tai nesimato kažkaip jų. Taip atrodo populiarus Diamond Beach. Juodas smėlis, ledukai ant smėlio, tuoj parodysiu. Ten dar ta pusė yra ir šita pusė. Ledukai plaukia, žiūrėkit. Vau. Gerai, žiūrėkit. Dar vienas ledo laikas. Dar vienas. Čia dar daug. Hello! Čia va dar. Tenoje. Jie plaukia ir sustoja. Ir dabar jau aš čia turėtų išmest, aš tik manau. Neaišku, kada tik tai. Bet va kokie. Tikrasiai nesulauks. Reikia stipresnė vėjo. Šitas atkeliauja. Po truputį. O, kaip padavė. Geras. Ką tik buvo išlindęs. Gal dar išlys. Atvažiavau dar į kitą vietą. Šį pagrindinę vietą žagos kaštelių. Kaip ir čia visokio tokio kestkeliai. Tai, bet vidui kažkur nėra. Kažkur va taip pabūt šiltai. O pasiėmiau karšto šokoladą. Einam parodysiu vaizdus iš čia. Šitas pusės irgi gerai atrodo labai. Kol išgersim ir toliau kelią ir praktiškai šiandien objektai kaip ir baigėsi iki kito miestelio. Oi, apsipylė nukai visada. Tai visur čia spalva šito, tai nereali. Čia ant tiek visi su mašinu, kad aš einu atgal ir sakau savo, o mano mašinas nebėra, nes ne į tą įėjimą papuolio dabar jau čia stovi, mano dviratį stovi. Pasiėmiau dar kažkas kakavas ir tokį. Tai už viską 700 tų islandiškų kronų. Paliekam šitą vietą. Prieš vėjo dabar vėl 8-9. Ryte buvo 6. Tai dabar geriau.
Apsisukau dėl įdomumo, tai palyvėjo, tai tikrai lengviau. Pasiekti va tą miestą, Hjopna. Miestuką. Miestą maždaug jisai. Nu visai nebetoli, bet dar reiks pavažiuoti. Tai va. Ai. Pavargau. Šiek tiek pavargau, išties visą dieną prieš vėją. O ant 7, 8, 9. 10 jau gerai, jeigu 12 būna. Vargina. Dabar turiu 70. Tai va, 70 ir jau jaučias. Tada reikia 30 numinti. Plus vienas. Tai va. Ir 7 valandos jau minimą jo daugiau. Tai va. Nu gerai. Reikia minti toliau, čia pasislėpiau vėl nuo vėjo. Va, iš nuovargio jau išsitęsiau. Vėjas čia vėl nerealus. Ai, nu savo. Pasiėmiau tų karštos kakavas. O, gerai praputė šiandien nuo kojų iki viršaus. Vajai, vajai. Tai šaltoka šiek tiek dabar tikrai. Stiprus vėjas buvo. Tai va, tai visai pavargau tikrai. Manau, einu ieškot kažko nakvynį, gal kempingą. Dariu kempingą šitą miestelį, nes kaip tik pat šiandien buvo prie degalinės, tai labai pasisekė. Da, jau merginai išeidinėjo, pasiėmiau šitą, kaip pasakyt, manatą dušui. Dar irgi, žodžiu, greit pasistatau palapinio, varysim dar vagelis, turbūt sumontuosim. Ačiū, kad žiūrit, smagau žiūrėjimo, tęsiam nuotykis toliau. Čia man dar galvo nesuvokė, kas šešinu buvo. Tokį vėją pirmą kartą patyriau savo gyvenime, tai va. O čia išsipūsiu. Pasidžiaugiau tenai savo pirštinės kojinės, žodžiu, rankštuką. Šitie rūbai dar tavo pabūna, pasižiūrėsim, žodžiu, viskas tvarkoja. Ir jis susimokėsiu ir viskas. Nu va, čia atsisėsiu, dar kavos išgersiu. Čia net mikrobankija. Šaldytuvas. Majonezai. Pienas. Žodžiu, viskas tvarkoja. Ai, numantuoti.